Sveiki, žiūrintis politinės kulinarijos laidą, gaminkite ten su Andriumi Tapinu. Primenu, kad spalio 11 ateik su 11 draugų ir balsuok. Už ką? Va, čia ir reikia kulinarinių pamokėlių. Valstiečius pristatėm praėjusią savaitę, o šiandien virsim didžiausios opozicinės frakcijos Seime sriubą. Sriubą ir dėsim visokius ingredientus ir išvirsim pačią gerą sriubą. Vieni juos vadina arogantiškais, kiti vienos pavardės klanu. Treti dar skambiau neliečiamieji. Juos kaltina dėl kolūkių išardymo, Lietuvos praskolinimo ar pensijų vagystės. Juos veda į priekį prezidento rinkimų Ščiogolovaitė, žmogus, kuris net ir tapęs popiežium liktų anūku, buvusi neonacio Murzos dešinioji ranka ir neapykanta Sovietų Sąjungai. O jų nekenčia taip smarkiai, kaip ir myli. Čia kaip kiguoliai Rusija. Nu, Putinas maladėts, bet palauk. Jis sukūrė vakciną nuo koronaviruso ir skiepė žmonės. Taip, aš kalbu apie partiją, trečią kadenciją iš eilės siekiančią išlikti opozicijos lyderiais. Tėvynė sąjunga, Lietuvos krikščionys demokratai. Tiesa, šį kartą gali paeiti, nes lyg ir apklausų duomenys rodo, kad na, gal žmonės ir nori konservatorius matyti valdžioj. Svarbu neišaut šampano, kaip 16 metais, kai po pirmo turo pas Gabrielių į namus jau važiavo premjero kostiumo siuvėjai. Hei, netgi aš sakiau, kad jie laimės. Kai bus bendras mandatų skaičius, Tėvynės sąjunga bus pirmoji vietoje ir čia turbūt yra didžiausia intriga, ar ne, dėl premjero. Ar bus Gabrielius Landsbergis, ar Saulius Skvernelis. Ir aš manau, kad čia bus nemažai užkulisinių žaidimų. Tai yra, kurie turi geresnės susitarimo galimybės galbūt. Sunku pasakyti. Šiaip kol kas atrodo, pagal viską aš sakyčiau, net ir po antrojo turo turėtų Gabrieliaus Landsbergio pozicija būti geresnė. Netgi buvom susilažinę. Nuo 20 iki 25 procentų. Nuo 20 iki 25. Jūs esat pirmoje vietoje. Aš taip manau. O kas norit lažintis? Ar su jumis? Galim su visa sale lažintis. Nes aš tai čia jaučiu pergalę. Lažintumėtės? Iš ko lažinamės? Aš sakau, kad mažiau negu 5. Iš jėdų valdovo rinkinio. Man tas primena, žinokit, caro laikus, kai knygas atiminėdavo iš žmonių žandarą. Kodėl jie šiemet gali laimėti? Nes turi ištikimą seną ir užaugusi naują elektoratą. Jeigu pernai būtų buvęs Seimo, o ne prezidento rinkimą, jie tikrai būtų laimėję. Šiemet kuklus buržuazijos spindulys patriušo. Kodėl šiemet gali pralaimėti? Nes rinkėjų šūkis vienas už visus ir visi prieš konservatorių antrajame ture vis dar gajus, kaip baimė, kad kamuolinis žaibas įskris pro langą. Bet geriau jau kamuolinis žaibas, negu balsas už konservatorių antrajame ture. Nebent tu esi vilnietis arba labai, labai nukentėjęs nuo Matijošaičio. O kitur? Konservas ar socdemas antram ture? Aišku, socdemas. Konservas ar valstietis? Na, čia jau skonio klausimas. Kiek smarkiai prisidirbęs valstietis? Konservas ar Laisvės partija? Nebus taip, nesvaikit. Konservatoriams turi ne tik sukristi savos, bet ir svetimos kortos. A, bent dvi liberalios partijos Seime ir abi prisispaustų prie konservatorių, kas suaugusių puslapiuose vadinasi sandwich sex. B, geras socdemų pasirodymas ir pasiryžimas daryti tai, kas suaugusių svetainėse vadinasi swinging both ways. Štai taip gali atrodyti konservatorių ir socdemų poravimosi šokis. Stebime itin retą reiškinį gamtoje. Dviejų partijų iš skirtingų draustinio kraštų poravimasi. Konservatoriai rodo didelę aistrą. Socdemai dvejoja. Tačiau žino, jei nori išgyventi, privalo atsiduoti. Jų pragmatiškos meilės vaisius bus šleiva, kreiva, mutantė koalicija. Bet apie tai kitoje laidoje. Ir dar gali laukti maksimalių išbandymų metai, kai konservatoriams reikės rinktis valdžia su Viktoru ar dar ketveri metai užpečki be jo. Sveiki visi, sveiki, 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 labas vakaras. Valdžios godulys gali sudeginti ir tada Landsbergis jaunesnysis atrodys štai taip. Bet grįžkim prie sriubos. Pirmieji ingredientai – į vandenį įberkime šiek tiek trupinto šiferio. Tai yra senelio palikimas, ant kurio laikosi visa partija. Mes maišydavom gamzą, raudonas bulgariškas vynas, taip, su mango sultimis. Tada mango sultis buvo pigios, o buvo geri laikai. Prie rūsų. Tokia skardinė vienas rūdžiai. Ir jūs tą vyną maišydavot ir gerdavot. Ja.
O geras skonis buvo? Labai. Pirmasis numeris – Ingrida Šimonytė. Ingrida vėl dalyvauja rinkimuose, kurių nenori laimėti. Aš nežinau, kaip kitaip paaiškinti jos komentarų, pasisakymų, publikacijų ir bendro matymosi viešumoje trūkumą. Ingrida išgarsėjo per 8-9 ekonominę krizę, kai su Kubilium priejusi vyrė pensininko išplėšė jam iš rankų pensiją. Žmogus parduotuvėje man ilgai aiškino, kad aš pavogiau jo pensiją. Ir aš paskui vis bandžiau iš jo paklausti, o tai kas pavogė 40% mano atlyginimo tokiu atveju. Ir jisai galvojo ilgai, paskui žiūrėjo mane ir sakė, ai, su tavim tai čia iš vis nėra apie ką kalbėti. Dabar yra garsi, nes pralaimėjo prezidento rinkimus. Yra skaičius tik vieną knygą. Čia tai jau šveikas tikrai. Ir moka oponentams įkirsti liežuvių taip, kad jie po to turi važiuoti į nudegimų skyrių. Aš labai norėčiau dėstyti, bet man neleidžia konstitucija. Aš galėčiau turėti tik tai agrokoncerną ir stumdyti trašas, bet dėstyti aš negaliu. Šie rinkimai įdomus dėl to, kad parodys, ar Ingridos suburti už Ingridai jaučia jai besąlygišką meilę ir nealergizuoja konservatoriams. Kas yra už Ingridai, tai tokie išprotėję fanai, tikintis, kad Ingrida yra jų mesijas, jie vis dar rengiasi taškeliais, klausosi Metallica ir vis dar burba ne mūsų jis prezidentas. Ingrida yra šviežias ingredientas, dabartinės sriubos pagrindas, visiškai uždominuojanti ir skonį, ir konservatorių. Ji yra aukščiausios prabos jautiena mūsų mėsos šiupininėje. Štai. Ingrida eina antakalnyje ir aš galiu pasakyti, kad toje apygardoje jai bus laimėjimas iš pirmo turo easy peasy lemon squeezy. Numeris 2 – Gabrielius Landsbergis. Ir čia turime pakalbėti apie dramblį kambaryje. Jeigu tiksliau, apie barzdotą dramblį kambaryje. Su barzdom yra toks dalykas. Visi kažkada turi pereiti benamio stadiją. Tai Gabrielius perėjo ją su kaupu. Mes visi namuose per karantiną vaikščiojom nuoga apatinę dalimi, nesiskusdami ir prauždamėsi kartą per savaitę, o va Gabrielius aunino šitą išvaizdą ir atsinešė ją į Seimą. Kodėl yra viena iš didžiųjų mįslių? Tokių kaip, kur yra Gintaro kambarys, kas pastatė piramides, kas balsuos už Babrauską ir ką darys Jedinskis nepatekęs į Seimą. Dar didesnė mįslė, kaip barzdą praleido Austėja. Na, bet jie, aišku, turi savų problemų. Ne su barzda, aišku, o su mokykla. Nors jie tikriausiai būtų paprasčiau paaiškinti, kaip užsiaugino barzdą, negu kaip gavo lemo vertės sklypą už eurą. Galbūt Landsbergis junior galvoja, kad dėl tos barzdos sulauks žmonių užuojautos, nes partijos lyderis tapo sąrašo numeris 2, nes žmonės Gabrieliaus nelabai mėgsta. Netgi partiečiai nefontanuoja meilę, nes įtarė, kad jis yra suknistas liberalas Landsbergio kailyje. Netgi senelis. Senelis. Jam pasakau, kas, man atrodo, galėtų būti kitaip daroma. Kodėl aš čia turiu dabar viešai pradėti... Bet tai labai šaunu, kad pasakot. Nu tai taip, nu, bet tai yra tarpusavio pokalbiai, o ne dabar visiems aiškinti, kad iš to būtų pučiamas buvo. Senelis užpolė nuką. Dar didesnė bėda, kad pasitraukęs į viešumos šešėlį, Gabrielius šiuo metu barsto visus savo populiarumo likučius. Nes jeigu šiandien vyktų partijos pirmininko rinkimai, juos laimėtų Laurynas Kasčiūnas. Bet Gabrielius laimės savo vienmandatę Žaliakalnyje, nes nieko nėra saugesnio nei konservatoriams Žaliakalnis. Tai yra jų Rivendeilas, King's Landingas ir Avalonas viename. Dar bus įdomu pamatyti, kiek balsų Žaliakalnyje laimės ten kandidatuojantis Jarikas Jerunda Narkevič. Spėju, kad vieną. Nes vienai Kauno mačiutei slystels ranka. Taigi, į sriubą dedam šitą gabrieliško. Tai yra alyvogės, nes nu, jos toks yra love it or hate it produktas. Alyvogės ir jos yra įdarytos karalienės mortos mokyklos mėnesinėmis įmokomis. Va. Ir va, žiūrim, iš karto alyvogės eina į dugną, kaip Gabrieliaus reitingus skandina Austėjos verslas. Va, dar čia. O. Tai, numeris 3. Laurynas Kasčiūnas. Čia toks įdomesnis. Kai sakiau, kad jis buvęs neonacio padėjėjas, aš nei kiek nejuokavau. Na, nemanau, kad aš kažką padariau tokio, kad galėtų reikėtų čia dabar brūkti brūkšnį ir sakyti, kad jau tu ten turi išėjai trauktis, permastyti ir panašiai. Permastyti taip. Laurynas atstovauja krikdemiškai partijos flangą, yra truputį radikaliukas, truputį Lietuva lietuviams. Kažkada dalyvavo judėjime prieš Europos Sąjungą, o vėliau teisinusi nebe čia buvo jaunatviškas entuziazmas.
Mėgsta futbolą, lankosi rungtynėse, todėl jį myli ultros, o jis juos. Vadovauja Seimo Trumpo draugų grupei. Na, tokia spalvinga asmenybė. Partija jį myli, todėl vidiniame reitingavime iškėlė į pirmą vietą. Va taip aukštai iškėlė. Gabrielius su Ingrida aplenkė tik todėl, kad tokia tvarka. Dabar Kasčiūnas turi dvi problemas. Kad lakstė su MG Baltic pavedimais pas Degutienę ir dėl tokio elgesio buvo suspenduotas. Landsbergis vyresnysis už tokius bairius netgi siūlė Kasčiūną iš partijos išmesti, bet akivaizdu, kad anūkas pats renkasi su kuo draugauti. Na, o antra problema, jis yra toks kruopštus, kad VRK anketoje deklaravo pernykštę kelionę į Bulgariją. Tai prasme rimtai, Laurinai, į Bulgariją. Ko Kurlianskiui reikia Bulgarijai? Ar tu tiesiog nori būti 21 amžiaus Basanavičius? Dzūkijos vienmandatėje Kasčiūnas neabejotinai laimės. Ten nėra tokio kalibrio superstarų. Realiai ten yra nusipelnęs gyventi geriau Paulauskas ir eksprezidentės patarėja Ulbinaitė. Nu tai tikrai laimės. Taigi, į sriubą pilame vokiško alaus. Oi, koks geras. Matodo, beks. Importuoja mineralinį vandenis. Nu, koks sutapimas. Koks yra sutapimas. Taip, sriuba pildosi, o mes keliaujam į ketvirtąjį numerį. Ir tai yra Radvilė Mikulėnaitė Morkūnienė. Partijai ir Lietuvai visai neblogai žinoma moteris. Ji 2016 metų konservatorių atsinaujinimo bangos veidas. Jaunimui žinoma, nes buvo europarlamentarė, senimui, nes dalyvavo tremtinių ir politinių kalinių veikloje. Radvilė ypatinga tuo, kad prie jos nelabai limpa skandalai. Mes radome tik du. 2009-aisiais ji svetainės Gayline LT buvo nominuota už vištakumą, nes pasak jos, gėjų negalima diskriminuoti, tik kol jie nesiafišuoja. Ir jis sakė netikinti, kad gėjai diskriminuojami, nes jį pažįsta gėjų, kurie apsimeta heteroseksualiais ir jokios diskriminacijos nepatiria. Va, Baltarusija Omonas irgi žmonių nemuša. Pažįstu žmonių, kurie nebuvo išėję iš namų jau 2 mėnesius ir jie jokio smurto nepatiria. Na, o kitas skandaliukas buvo per prezidento rinkimus, Nausėda per preskonfą numetė užuomeną, neva Šimonytės štabas moka pinigus konservatorių giminaičiams. Paaiškėjo, kad tas giminaitis yra Radvilės vyras Mindaugas, fotografuojantis Ingridą jos turo kelionės. Nu va ir viskas. Radvilei teko įdomi vienmandatė – Pilaitės Karoliniškių. Jis susikaus su nežinia, kaip čia atsiradusiu senuoju Gentvilu ir pačiu Sauliumi Skverneliu, kurio vardo negalime minėti, nes gausim baudą už reklamą. Radvilė, reikia pripažinti, yra mėgstama moteris ir mėgstama partietė. Todėl į sriubą esu priverstas dėti tai, ką iš esmės mėgsta beveik visi, ir tai yra solidus žiupsnis druskos. Druskos mūsų ir į sriubą, ir Skverneliui į akį. Na, o dabar, draugai, sažiningai, kiek iš jūsų pastebėjot, kad Radvilė yra ne Mikulėnaitė Morkūnienė, o Morkūnaitė Mikulėnienė? Būkit sažiningi. Numeris 5. Paulius Saudargas arba konservatorių šakočių karalius. Nu, jinai nusipirki šakotį, atvažiuoji skyrių, padebatuoji, pakalbi, tada sako, ateik Paulių arbatos išger. O be šakočio prie arbatos, nu kai, neišeina. Nacionalinis lietuvių desertas, štai sakau, pažiūrėkit. Tad nenostabu, kad sotus ir laimingi partiečiai labai aukštai vertina jaunąjį Saudargą. Kaip sakoma, kiek bankuchenais konservatorių nešerk, vis tiek į Saudargą žiūri. Ne tik dėl to, Saudargas yra nuosekliausias politikas, partijos krikdemų sparno alfa ir omega, de facto vadas ir de jure simbolis. Po vidinio reitingavimo jis buvo antras, tai Radvilės ketvirtoji vieta yra tiesiog Landsbergio pastangos pirmojo penketuko radikalus atskiesti jaunimo antioksidantus. Nes turi būti išlaikyta rakščių ir šarmo pusiausvyrą. Atvažiavęs iš Šakius, Saudargas sakė, kad partijai reikalinga jaunystė ir dalyvavo įteikiant nario pažymėjimą jaunajam Arimantui Dumčiui. 80-mečiui Arimantui, kuris prieš 4 metus už nepaklustumą buvo pašalintas iš partijos, o dabar vėl grįžta. Bet žinot, kaip sako trečiasis numeris, amžius tik skaičius, o svastika tik baltų saulės ženklas. Nu, kažkaip taip. Saudargas eina Vilniaus Justiniškių Viršuliškių apygardoje, kurią turėtų užtikrintai laimėt, nes kai stipriausios varžovas yra Nestukačius socbebras Bernatonis, tai kam tie šakočiai? Bet aišku, į sriubą mes dedam šventinį šakotį ir bendrame katile aš nemanau, kad šakočio šitie dalykėliai kažką labai smarkiai ir pakeistų. Štai, turime ir šiek tiek saldėsio prie mūsų šiferio ir jautinos. Taigi, pirmas penketukas konservatorių vienmandatėse iš tikrųjų atrodo daug rimčiau negu valstiečių. Garantuotos 4 apygardos ir gal net ir 5. Na, o dabar pažiūrėkime į Best of Rest. Moterų trijo 11, 20 ir 24 vietos. Ir unikali situacija, kai partiečiai visada
pabrėžiu, visada į konferencijas ir sąskrydžius atsiveža jų trijų nuotraukas su markeriu pažymėtais vardais ir pavardėm, nes niekas jų neatskiria. Monika Navickienė, Aistė Gedvilienė ir Paulė Kuzmickienė. Kuri yra, kuri nieks nežino. Čia kaip trys mūzos ant dramteatrio. Drama, komedija ir tragedija, bet kuri yra Kaliopė. Tragedijos čia nėra, visos trys varo neblogai. Monika laimėjo prieš Paleckiuką Naujoji Vilniuje, bet prieš Paleckį tada galėjom statyti ir žvairą išgerti mėgstančią surikatą, irgi būtume surėmę pečius, kad surikata patektų į Seimą. Aistė kovojo už gyvūnus ir pirmoji sureagavo į daugintojų skandalą, Paulė Žirmūnuose sumaitojo socdemą Palucką taip, kad tas pabėgo rinktis į Uteną. Bet vis tiek, nu kuri yra kuri? Ir kuri labiau patinka Landsbergiui? Žiūrint į sąrašą, turbūt Radvilė. Todėl už Moniką į striubą mes pilame vandens, už Paulę vandens ir už Aistę vandens. Va. Jeigu apžvelgiame tris moteris, reikia ir trijų vyrų. Sąrašo viduriuke visiškai greta 33 ir 38 numeriai. Vytautas Kernagis ir Arūnas Valinskas. Konservatoriai, nu, jūs normalus, ne? Dar reikėjo Stasio Povilaičio paieškoti. Ir aš galiu lažintis, kad šitie du vyrukai padarys aukščiausią šuolį reitingavimą. Nes vis tiek, žinai, ir televizijoje matyti, ir prie bajerio, nu ir daina su širdies griebė, tikrai. Ypač šita, žinai, kai sirpsta vyšnio su valkyjo. Tikrai. O trečias į kompaniją jiems 98 vietoje skuba Mėslitos direktorius Saulius Poška, aka Kristijonas Bartoševičius, kuris sąžiningai aukojasi Šalčininkų Vilniaus apygardoje. Būkim sąžiningi. Būti konservatorium Šalčininkuose yra tas pats, kas būti lietuviška parduotuve prie sienos su Lenkija. Vis tiek žinai, kad Lenkams pralaimėsi. Jo garbei į sriubą mes dedame 99% mėsos turinčių dešrelių, kurios kažkiek turėtų kompensuoti Kernagio ir Valinsko skonio ir turinio trūkumą. Na toliau, 35 vietoje. Andrius Vyšniauskas, TSLKD strategas, ideologas ir štabo vadovas, išgarsėjo, kai baudė partiečius, kurie Facebook'e laikino Nausėdą. Netgi buvo sudaręs juodąjį sąrašą. Šitą nesąmonę papiktino eilinius konservatorius. Gal todėl Vyšniauskui nelabai sekėsi vidiniame reitingavime. Jis tegavo 47 vietą, tai pirmininkas savo balsais ten šiaip ne taip iki 35 pakėlė. Į Seimą greičiausiai pateks, bet su technika dar reikės pasimokyti dirbti. Andriau, efektus kažkas. Alo, girdit? Girdim tik tai toks balsas. Gana įdomus balsas. Kodėl viskas? Kas yra? Tavo rasmė toks, žinai, kai būna lioliko ir moliko marsiečių balsas, tai dabar tu tokį šneki. Tad kokia jo paskirtis partijoje? What is my purpose? Pass the butter. Thank you. What is my purpose? You pass butter. Oh my god. Yeah, welcome to the club, pal. Vyšniauskas Marijampolėje grumsis prieš patį komisarą Dainių Gaižauską ir liberalą Arūną Sakalauską. Na, bus sunku. Bus sunku tikrai, nes daugumai marijampoliečių patinka Arūno vaidmenis ir auksinį kryžių turi ir viską. Na, nebent Vyšniauskas pasikeis vardą į Ovidijus ir tada bus šansų, žinai, sukas rulėtė. Už sėkmę ar nežinę vėl statau. O mes į sriubą dedam, na, ką jau čia darysi? Dedam klasikinius konservukus į mūsų sriubytę. Susipjausiu pirštus ir viskas čia bus. Ir vat žinosiu, ačiū konservatoriams bus, jeigu susipjausiu pirštus. Va čia yra grini konservatoriai. Va vienareikšmiškai. Kol išimė. Kol tu juos susidoroji su jais. Prakeiktas Landsbergis. Na ir pabaigai, pasilikau pabaigą. 141 vietoje randama Aušros Maldeikienės sūnų Matą Maldeikį. Kaip sakė Ingrida, roko žvaigždės vieta. Jeigu Radviliai jaunystės paklydimas buvo neigti gėjų problemas, o Kasčiūnui užmesti akį į mano kovą, tai Matui Maldeikio paklydimas buvo LSDP ir netgi Vilniaus skyriaus tarptautinių ryšių komisijos pirmininko postas. Beje, po reitingavimo Matas buvo 42. Galėjo tapti atsakymu į svarbiausią gyvenimo visatos ir visko klausimą, bet nusprendė būti paskutiniu ir šokti tik aukštyn. Matas apie savo egzistavimą pranešė mesdamas iššūkis Zbignevo Jedinskijui. Leim! Labai lengva mesti iššūkį, kai žinai, jog oponentas į jį neatsakys. Jedinskijui realiai galima mesti vienintelį iššūkį – gitaros.
Matas yra tas paskutinis pipiriukas į mūsų sriubą. Tad štai tokia yra ta mūsų konservatorių sriubytė, kurią galbūt visi ragausim spalio 11. Skanaus!